ką noriu pakomentuot. Labai norėjusi Ukrainos vaikučiam padovanoti pergalę. Padovanojom, kaip sakant, dovanų, visko dar padovanosim, bet pergalės neišėjo padovanoti. Aš manau, dvi skirtingos pusės. Reiškia, pirmoji, kaip sakant, tikrai valdėm viską ir, sakau, kartais trenerių tą techninį duoda impulsą, kartais duoda minusą. Tai šiai minutė, aišku, ten, kaip sakant, pirmas, bet aš galvoju, kad gal nereikėjo tas emocijas, nes po to epizodo kažkaip mes visą tą komandą tokią pasidarėm ir zly, ir antrą pusę neradom savo žaidimo. Bet iš kitos pusės, tai nepasakyčiau, kad mes labai blogai dengėmės. Nepasakyčiau, tikrai buvo gerų epizodų, buvo klaidų ir jie pataikė ten, nu, atmeskit, tris tritaškius, jų devynis taškus, tai būtų apie, kiek ten, 70, kažkur taškų tikrai neblogai. Bet aš sakau, su 62 taškais mes, manau, nelaimėsim nei prieš vieną LKL komandą, nei prieš vieną. Galiu pasakyti ir paskutinėje, prieš paskutinėje mes nesam tokį stiprus gynyboj, kad tokį silpni būtum puolime. Man pasirodė, kad nuovargis turėjo įtakos rezultatą. Manau, kad turėjo, bet suprantat, yra į savaitę, dabar žaidžiam vienas rungtynės. Ir mes taip galvojom, aš galvojau taip, nes buvau pirmą pusę pabandęs kitus žaidėjus, nu tai iš karto matosi, kad stojo mūsų žaidimas. Tai, nu čia vėl, kaip sakė, pažiūrėsi, čia gali ir anksčiau įmesto žaidėjus biskį. Taip, aš manau, čia dėl nuovargio kažką mes, bet esmė, nu mes turim pataikyt, mes nepataikym realiai trečią kėlinį, kur išėjom po, nebuvo to nuovargio. Mes negalim. 13%. Aš man duokit komandą, aš nežinau, jeigu komanda, kuri su, kad ir gynyba prieš tą Žalgirį žaistum čia, jeigu jis pataikytų 13 taškų, aš tai sakau, kad mes čia tikrai su jais kautumės. Jo duotum gerą. Nu, matėt, visi laisvi. Nu, paimti, galima išskirti ant tokius nelogiškus kelis metimus, kai Kozys iš 8 metrų metė, paskui ten buvo tokių dalykų keli. Bet iš kitos pusės, jeigu tau varžovai duoda mes iš toli, sakau, mes metam iš toli. Nes nu, mes neturim, tikrai, nu, neturim mes po kažkai. Nei Juanas nėra ta žaidėjas, kuris nugarą žaidžia, nei Kisielius, nei Kozys. Vienintelis pas mus geriau žaidžia nugarą gal Edvinas. Tai, sakau, bandėm, jie protingai žaidė, prie Edvino statė didesnius žaidėjus visą laiką, tai, sakau, labai sunku šitą pergalį, kaip mes buvom kažkaip ir gerai nusiteikę ir viskas, nu, neišėjo. Tas nepataikymas, nu, tiesiog šiaip nekryto, ar dar kažkokias yra, ar įtampa, nuovargis, nu, ar šiaip juoda diena? Aš galvoju, nėra įtampos, tikrai čia nėra, nes tai rezultatai mūsų tikrai neblogi yra. Pagal sąstatą, pagal biudžetą, galvoju, tikrai mes taip, galvoju, aukštesniai vietoje, negu turim buvo. Bet ne dėl to, bet esmė, kad pas mumi nepataiko tokį žaidėjį, kai Šaulys, kurie yra snaiperiai, aišku, ir Kisielius, vienintelis žmogus, kuris pataikė 4 tritaškius ir centras. Pasižiūrėjau net baisų Šaulys 5, 26, 0, 0, 0, 0, 2 žmonės pataikė. Aš jiems ir sakau, vyrai, žinot, kaip visi žiūri per televizorių šitas rungtynės ir sako, na tai ką, aš aišku, vėl tik tritaškius mėtų, nepataiko, įsivaizduokit, mes būtum pataikę pusę tritaškių, manau, mes būtum laimėję. Ir visas žaidimas gražus atrodo, tas kamuolys įsivaikščio. Aš sakau, nepasakyčiau, kad mes, nu, suprasčiau, kad mes kokie ten buvo, aišku, bet mes laisvi metai. Lekontė, Edvinas, Šaulys tas pats, nu visi laisvi. Andersonas, nu, Lekomtas buvo išvykęs, žaidė už rinktinę, dvi sunkias rungtynės su Latvija ir daug žaidė, tai jis šiandien rimtai toks pavargęs atrodo. Taip. Realiai jo, realiai teisus ir tokiais, aš jį klausiau, sako, nu, nes jis buvo atvažiavę tikrai iš po rinktinėje, sakė, kad pavargęs, tai sužaidė, tai aš klausiau, kaip tu, ir jis gerai jautėsi, aš manau, iki trečio kėlinio kokią vidurį. Ir jis tik pradėjo nežais, ma, ir ką, ir sprendimai blogi. Aš manau, kad čia tikrai
tikrai nuovargio yra padarinys ir manau, tikrai reikia mums įtraukti naujus tuos žaidėjus, nes mes, nesakau, kai vienos rungtynės, tai mes gal patempiam dar, bet mes, man kas keiščiausia, kad Kuanas gerai jaučiasi. 30 minučių žaidė su tokia energija, sako, treneri, aš galiu žaisti, 18 kamolių. Nu, man sakau, keista, gal žmogus 3 mėnesius palisėjęs, kaip sakant, bet vienareikšmiškai, aš manau, reikia įtraukinėti truputį, nes mes tik daugiau žmonių vienas dalykas, kitas dalykas, manau, mums reikia vieno žmogaus. O tai dar galit pasimti kažką? Ar? Galim, bet mes nieko nerandam ar kažką. Tai, O Tomasas kada grįš į aikštę? Aš kitą savaitę jis pradės judėti. Aš manau, tas Tomasas man labai, ai, žinot, kai paėmė atsukį rungtynę savo galvoj po rungtynių, tai pagalvoja, kad daug ką, kaip pralaimė, daug ką kitai būtum daręs. Nu, paskutinis klausimas, pralaimėdų vis tiek esat dar šeštoj vietoj, jeigu baigtumėt sezoną šešti, kaip tai būtų fantastiškas rezultatas? Fantastiškas. Aš manau tikrai geras, nes, aš sakau, nemenkinant savo žaidėjų viską, nu mes nesam tie tokie labai Šiauliai, pavyzdžiui, mums nelabai patogi komanda. Todėl, kad pažiūrėkit, jis Lamoras žaidžia vienas, visi virš metrų 96, skaitikai. Jeigu būna, nu tikrai yra komanda, kur sunkiai, mes sakau, aš vyram, sakiau, vyrai, nu aš tikrai galiu padėkoti, kad jūs tikrai gerai gynėtės. Tikrai skyrus kelis momentus, atmeskit tuos tris titaškius, Sebeckio nuo lentos ten, tai mom, kur galėjom, mes galėjom dar kabintis, bet tas pasnei labai sunkus tokie yra taškai. Ir sakau, mes tikrai neblogai gynėmės, tikrai neblogai. Nu, yra kaip yra. Džiaugiuosi vyrais, kad būtent parodė charakterį ir to nelengvas varžybos, galite pasakyti, ten ar prieš tai klausė, kad sako, skirtumas toksai, kad buvo nesunkios varžybos, buvo tikra kova, nelengvas ir labai džiaugiuosi, kad vyrai antram kelnyje suprato, antroji pusė suprato ir visai kitokia buvo gynyba ir koncentracija, tas žaidimas buvo daug toks racionalesnis, protingesnis. Gaila, kad kolega irgi skriaudžiam, bet dabar žmonėm reikia duoti to tokio tvirtumo, reikia duoti kažkokiai sielai, galvai, kažkokio adrenalino, truputį polisio nuo tos įtampos, tai aš jau kiek girdėjau, kad sakė, kad labai graži vyriška kova. Tai džiaugiuosi už vyrus ir tos komandos. Per pirmus du kėlinius jie 8 kamuolius puolime nusiemė, gal jūsų vyrai buvo per daug atsipalaidavę, kad nes pirmose tarpusavio dviejose rungtynėse pavyko nugalėti Jonavą, gal nusiteikimas buvo pras? Ne, aš nemanau. Tiesiog jau senai bežaidėm, tas tokios koncentracijos klydo, nu, tie vyresni žmonės, sakysim, po krepšiu, ir jie tos patirties turi, bet tokio, nu, tokio įgūdžio nėra. Galvo pasuko truputį čia Palaciozas iš už nugaros ima kamuolį ar ten Kozys. Tai per pertrauką tą akcentavom, kad jūs ne jos apšokit, bet jūs neleiskit jiem paimt kamuolį. Tai gavosi daug geresnė tokia komandinė gynyba. Dažnai stepautų gindavotės, gal ir jie kai išsimėtė labai daug laisvi, nepataikė tritaškio. Tai gal samoningai taip gynėtės, kad jiem daugiau erdvės prie tritaškio, kai jie taip nepataikė, jūs labiau vaudos aikštelę saugot. Vaidai, jum kaip tokiam tikram krepšinio specialistui, aš galiu pasakyti, kad na, komanda, nežinau kaip kiti, bent mes ruošiamės na, tokius du planai. Reikia pradėti nuo paprastesnio. Jeigu tas nedirba, tai naudokim kitą. Tai jeigu, pavyzdžiui, mes taip įpratę daugiau ginamės ir jisai net neša mum nelaimių, ten neprimeta mum iš toli, kodėl mum reikia gintis kitaip. Tai logiška. Taip, jeigu būtų ne, tai mes būtume gynėsi kitaip. Tai yra kita gynyba, o čia daugiausia darai tai, kas yra įprasta ir naudojasi. Jeigu tik tai nepasteisins, sakai, jungi planą B. Kada Giedrius Staniulius jau pradės žaisti? Jokas nežino, kai daktarai pasakys. Bet jisai sveiksta? Taip, sveiksta. Jis galima sakyti, vos ne kaip sveikas bėgioja, bet
Mes žinom, kaip yra atsitikę kitiem, kur tokia trauma, raumens plyšimas, kur gali nu, bet kada atsinaujinti. Tai dabar jisai atlieka visus tos, sakysim, pratimus, jis ir apšilimo vadarė, šiandien į varžybas atvažiavęs, bet tai yra be įtampos, be didelio krūvio. O Urbutis jau toks, koks buvo iki traumos, ar dar ne? Kiek, dar ne? Jis morališkai duoda labai daug ir jis morališkai tvirtas vyras, bet ta tokia sportinė kondicija tikrai netokia, jis ne. Gali žaisti daug geriau. O po koronaviruso visi pilnai atsigavo ir Elmaras, ir ar dar jaučia kažkoks padarinį? Ne, yra dar žmonių, kurie, kaip bebūtų keista, tas koronavirusas liečia ir kvepavimą, ir širdį, ir net virškinimą ten. Ir niekas nežino, čia rotovirusai dar kažkas, kažkokių tai sutrikimų būna, tai daktarų klausė, sakė, gali būti pasiekęs. Jie irgi nežino, čia nuo to ar ne nuo to, bet tokių yra tų šalutinių veiksnių taip, kad...